Ieškoti efektyviausių būdų ir priemonių, kad gyventojų sveikata būtų kuo geresnė. Tokį tikslą kelia Klaipėdos rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras, kuriam vadovauja Neringa Tarvidienė. Ji viena iš metų medicinos darbuotojo premijos laureačių. 20 metų patirtį visuomenės sveikatos srityje turinti Neringa sako, kad ją džiugina ne tik pasiekti didesni rezultatai, bet ir paprastesni dalykai. Labiausiai džiugina, kai žmogus, kuris ateina į visuomenės sveikatos įstaigą ir jisai pasiekia tai, ko jisai užsibrėžė. Kad jisai galbūt pakeitė požiūrį į savo elgseną, kuri įtakojo jo sveikatą. Sakykime, galbūt jisai vartojo alkoholį labai intensyviai, apsilankė pas priklausomybių konsultantą, jisai sugebėjo savo pokytį, kurį jis pradėjo daryti, išlaikyti ir būti tokiu žmogum, kokiu jisai nori. Visuomenės sveikatos biuras rūpinasi rajono gyventojų sveikatos stebėsena, jos stiprinimu, taip pat sveikatos priežiūra ugdymo įstaigose, analizuoja sveikatos problemas, įgyvendina įvairias programas ir daugybę kitų veiklų. Anot metų medicinos darbuotojos, lengviausia dirbti ir pasiekti tuos žmonės, kurie jau yra apsisprendę ir nori pokyčių. Jiems tai reikia suteikti žinių. Sunkiau įtikinti dar turinčius baimių ar abejonių. Ir tik mes formuodami didesnę masę žmonių, kurie jau elgiasi savo sveikatos atžvilgių pozityviau, mes galime tada patraukti ir kitą grupę žmonių. Na, paprastas pavyzdys. Jeigu sportuoja arba juda, sakykime, šiaurietiškom lazdom vaikšto, vat, čia gal būtų tas labiausiai tas pavyzdys, 2007 metais, tai tokių žmonių mes nematydavom. Dabar mes matome ir tai atrodo norma yra. Tačiau iššūkiai nebaugina, su jais tenka tiesiog susidurti. Pavyzdžiui, nelengvu išbandymu tapo koronaviruso pandemija, dėl kurios visuomenės sveikatos specialistams padidėjo darbo krūvis, teko įveikti ir daugybę naujų užduočių, tokių kaip darbas mobiliuose punktuose, gyventojų konsultavimas, mokinių testavimas ir kitų. Tai COVID-o metu taip teko susiburti ir aš džiaugiuosi ir dėkoju tikrai visai komandai mūsų, kuri nepabijojo dirbti viršvalandžių, kurie susitelkė, kurie gebėjo savo veiklą perorientuoti į tai, kas yra būtina tuo metu labiausiai mūsų gyventojams, tam, kad mes kuo greičiau būtume grįžę į tą įprastą gyvenimo etapą, kuris mums yra žinomas. Paklausta apie Klaipėdos rajono gyventojų sveikatą, visuomenės sveikatos biuro direktorė patikino, kad yra nemažai rodiklių, kuriais galime pasidžiaugti. Mes kuom galim pasidžiaugti, kad išvengiamas mirtingumas pas mūsų Klaipėdos rajone nuo 2007 metų sumažėjo 36%. Tai yra labai geri rodikliai, reiškia, mes išsaugojam vis daugiau gyvybių. Mūsų gyventojai daugiau vartoja daržovių, čia irgi yra labai geras pozityvas. Priklausomybių klausimas pas mūsų irgi yra mažiau aktualus negu kitose savivaldybėse, bet vis tiek yra svarbus. Kitas labai geras rodiklis tai yra, kur mažėja pas mūsų, tai yra savižudybių skaičius mažėja. Neringa mano, kad metų medicinos darbuotojas yra toks žmogus, kuris savo kruopščiu darbu prisideda prie bendro visų sveikatos sistemos darbuotojų darbo. Nes vienas tikrai visko nepadarysi, tai reiškia, tas žmogus tikriausiai turi komandą už savęs ir su kuria galiu pasiekti tam tikrų rezultatų. Tai man tai yra labai svarbus įvertinimas, aš juo džiaugiuosi ir dėkoju tiems, kurie pasiūlė ir kurie priėmė šitą kandidatūrą.